Sveiki visi. Antrasis Donaldo Trumpo prisikėlimas, jo pakartotinas JAV prezidento išrinkimas sukėlė neregėto tokio masto šurmulį pasaulio bendrijoje. Iš pirmosios jo kadencijos patirties visi atsimena jo tokį nenuspėjamą charakterį, staigius, nestandartinius sprendimus, arogantišką bei iš esmės tokį provokuojantį elgesį. Todėl dabar visi ir trumpofilai, ir trumpofobai laukia, žinoma, kas su viltimi, kas su nerimu, kažkokių geopolitinių ir kitokių stebuklų iš naujo seno JAV prezidento. Reikia pasakyti, kad pirmos po jo inauguracijos dienos tikrai neapvylė ir jo sirgalius, ir jo kritikus. Jeigu per savo pirmą kadenciją kaip politikas jis dar buvo visai, galima sakyti, žalias, tai dabar jis galutinai subrendęs, jis vėtytas ir mėtytas, gaudytas ir laužytas, pabuvojęs ir valdžioje, ir opozicijoje, jį persekiojo, jį šaudė. Vienu žodžiu, dabar jis jau turi visą, taip sakoma, džentelmenišką dabartinio nestandartinio politiko rinkinį. Tik kalėjimo kol kas išvengė, nors ir buvo gana arti jo, o gal dar ir bus. Bet dabar jo startas tikrai gavosi įspūdingas. Pasimokęs iš pirmo savo prezidentavimo ir įgavęs nemažą politinę patirtį, jis dabar veikia ryžtingai ir greitai, kol priimami sprendimai neįstringa biurokratinėse procedūrose, kaip tai atsitiko anksčiau. O ir savo naują administraciją jis suformavo gana greitai ir iš patikimesnių tokių žmonių. Neslėpė jis ir oligarchinį savo naujos valdžios pobūdį. Beveik visų technologinių gigantų savininkai vienaip ar kitaip rėmė jo rinkiminę kampaniją, arba paskubėjo išreikšti lojalumą jau išrinktam prezidentui. O kai kas, kaip žinia, tiesiog tapo įtakingu jo administracijos nariu. Neslėpė Trumpas ir savo politinių ambicijų, tarp kurių ir emigracijos sustabdymas, ir nauji geografiniai JAV išplėtojimai, ir nacionalinės pramonės bei energetikos atstatymas, ir karo Ukrainoje sustabdymas, ir net JAV vėliavos iškėlimas Marse. Iš esmės jis nori bent ekonomiškai atkurti seną vienpolį pasaulį su JAV priešakyje. Tik tokiais savais biznieriškais metodais, didindamas tarifus ir muitus bei žongliruodamas įvairiomis sankcijomis nepaklusniųjų atžvilgiu. Neatmestinas jam ir karinės jėgos panaudojimas reikalui esant. Štai toks tas Trumpas. Savo inauguracinėje kalboje jis pažadėjo aukso amžių Amerikai ir visam pasauliui, taip ir pasakė, ateina aukso epocha. Galima sakyti, dabar jau tokia brandaus trumpizmo epocha, nes jis turi savo pasekėjų ir kitose šalyse. Tam, kad suprasti šios epochos kontūrus, svarbu atkreipti dėmesį į Trumpo retoriką, bent jau į du tokius jo politinės postmodernistinės retorikos ypatumus. Pirmiausia, tai jo retorika tai tokio narciziško psichotipo šoumeno retorika. Jis nesiskaito
su realiais faktais, realiais skaičiais, datomis, terminais, pavadinimais, argumentais, pažadais bei grasinimais. Iš jo lūpų tiesiog liejasi toks sąmonės, pasąmonės ir nesąmonės rautas. Visa tai suplakta į svaiginantį tokį fantastišką kokteilį, kuriuo nuolat vaišinami taip jau nuo visų šiandieninio gyvenimo realijų apsvaigę JAV pasaulio aborigenai. Antra, pagal nusistovėjusią vakaruose politologinę tradiciją, jis nuolat keikia ir kaltina taip vadinamus kairiuosius, prie kurių priskiria ir liberalai, ir anarchistai, ir monarchistai, ir vaivorykštinės ideologijos atstovai, nors pagal klasikinę politologiją kairieji tai pirmiausia komunistai, socialistai, iš dalies socialdemokratai, bei smulkesnės tokios kairuoliškos grupuotės. Deja, Trumpas net ir JAV demokratų partijos atstovus vadina komunistais ir socialistais. O jo pasekėjai Europoje jau ir Hitlerį priskyrė prie komunistų, o jo partija atseit buvo iš esmės socialistinė. Vienu žodžiu, sąvokų ir reiškinių mišrainė leidžia jam laisvai manipuliuoti esmėmis ir turiniu. Ir šia prasme jis toks tipiškas mūsų hibridinių laikų produktas, kai hibridiniais tampa ne tik lytis, bet ir karai. Kol kas realiausias padarytas ir gana svarbus bei daug žadantis jo žingsnis tai tradicinių vertybių sugrąžinimas į politinę darbotvarkę. Ir šis žingsnis tikrai yra toks sveiko proto sugrąžinimas į Amerikos politinį, į visuomeninį gyvenimą. Dėl to, žinoma, visų šalių tradicionalistai bei patriotai dabar džiūgauja. Bet šioje vietoje iškyla toks egzistencinis klausimas. Ar šis sveiko proto pliūpsnis yra tikras sugrįžimas prie klasikinių tokių ištakų, kuris ilgam, ar vis dėlto sveikas protas dabartinėmis sąlygomis tai ne šio pasaulio dimensija. Į šią prasme trumpizmas tai tik laikinas vakarų civilizacijos vaivorykštinės degradacijos pristabdymas, kuris po kelių metų neišvengiamai pasibaigs. Kaip rašė savo laikų dar Friedrichas Engelsas, sveikas protas yra garbingiausias mūsų palydovas tarp keturių namo sienų, bet jis vienpusiškas ir ribotas sprendžiant didesnio masto problemas. Jis nemato atskirų dalykų tarpusavio ryšių. Tai yra, jis už medžių nemato miško. Ir čia vėlgi pravartu prisiminti bendrus tokius metodologinius dalykus, apie kuriuos aš jau ne kartą esu kalbėjęs. Reikalas tas, kad vakarų civilizacija po 500 metų dominavimo ir pokylio tokios epochos dabar susidūrė su nuosmukio ir degradavimo tendencija. Tendencinės veikiamas visuomenėje skiriasi nuo to, kaip veikia gamtos dėsniai. Jeigu gamtoje dėsniai veikia su geležinė neišvengiamybė, pavyzdžiui, kaip metų laikų kaita, nors žinoma pasižiūrėjus per langą, ir čia viskas atrodo jau ne taip vienareikšmiškai. Tai va, tendencijos visuomenėje reiškiasi gana vingiuotai. Galimi visokiausia tokie posūkiai, sulėtinimai, paspartinimai ir net sugrįžimai į išeities tašką. Bet visa tai laikina. Ar išliks trumpizmas po Trumpo? Štai kur didelis klausimas. Galų gale tendencija vis vien išvingiuoja į savo pagrindinį tokį kelią.
Ir vakarietiška visuomenė šiame vaivorykštiniame kelyje deja taip ir išliks arba po trampiškų klystkelių vis vien į jį sugrįš. Kelias tai taip vadinamos naujos vertybės, o klystkelis dabar jau trampiškas sugrįžimas prie tradicijos. Juolab, kad vargu ar dabartinė Europa šioje vietoje susitaikys su nauja sena Trumpo politinė linija. Nors kita vertus pačioje Europoje pastaruoju laiku populiarėja panuojančios valdančiam politiniam elitui tokio pratrampiško pobūdžio dešiniosios politinės jėgos. Taigi čia situacija gali keistis arba ji galutinai išvirs į tokio fašistinio tipo diktatūrą. Savotiškas indikatorius čia bus tikriausiai tai parlamentiniai rinkimai Vokietijoje. Žvelgiant dar giliau, reikia čia kalbėti apie civilizacinių santvarkinių tokių veiksnių sąveiką. Jeigu ankstesniuose žmonijos vystymosi etapuose civilizaciniai ypatumai turėjo lemiamą reikšmę, tai atsiradus kapitalizmui situacija pasikeitė. Dabar tenka konstatuoti, kad civilizaciniai dalykai vis daugiau įtakojami santvarkinių. Kapitalizmas viską matuodamas per pinigų ir pelno prizmę niveliuoja civilizacinius bei nacionalinius valstybinius skirtumus, unifikuoja žmonių gyvenimo būdą ir vartotojiškus standartus. Visas vertybės paverčia prekėmis, kurios perkamos ir parduodamos. Trumpas kaip tikras kapitalistas jau yra valstybės ar jų dalis pasiruošęs pirkti. Bet tai jam tik tradicinis toks verslas. O moderniškas yra tas, kuris susijęs su žmogumi. Globalinio technolizuoto kapitalizmo sąlygomis, kai pasaulis faktiškai padalintas ir pagal dabartinio hibridinio karo rezultatus vėl bus perdalintas, ir kuriame visos biznio nišos jau faktiškai užimtas, kapitalas dabar bando susikoncentruoti į pagrindinį pridėtinės vertės resursą, į patį žmogų, jo fiziologiją ir dvasinį pasaulį. Kapitalizmas naikina gamtą, desocializuoja visuomenę, o dabar faktiškai griauna į patį žmogų. Visi tie genderiniai dalykai, lyties keitimo operacijos, seks ir porno industrija, dirbtinas vis naujų poreikių formavimas, masinės kultūros produktų brukimas, švietimo ir medicinos komercinimas, tai labai pelningas verslas. Biznis. Už didelius pinigus programuojamas žmogaus elgesys ir net jo mąstysena, ir tos programos dar už didesnius pinigus parduodamas kitiems biznio klientams. Taigi kapitalo interesai, egzistuojant dabartiniai sistemai, galiausiai nugalės bei neišvengiamai sugrąžins vakarų visuomenę į tokio iškrypėliško vystymosi trajektoriją. Tokia kapitalistinio vystymosi logika. Jeigu žinoma, visa ši santvarka iš esmės nepasikeis. Vertinant iš tokių pozicijų, brandaus trampizmo epocha tai tik trumpa tokia užuovėja kelyje į naują stebuklingą pasaulį. Toks civilizacinis simuliakras, kuris gali neišlaikyti susirėmimą su santvarkinė tikrove. Kita vertus, trampizmas vis dėlto tai tokios tikros deguonies gurkšnis, šiaip jau degraduojančio normalumo akivaizdoje. Sakoma, kad giliausiai ligonis pradeda kvėpuoti kritinėje būklėje. Bet krizė tai dar visada ir viltingas toks šansas. Viltis, kaip žinia, kvailių motina, bet ji miršta paskutinė.
Taigi vilties ir istorinio optimizmo visiems.